ir abu ieškot išvyko, pulkaunyko baravyko, to narsuolio grybų vado, po aukšta pušim jį rado, pralemeno vilkas gailiai, nusišėrė mūsų kailiai, ir pilvai visai sunykę, ponas grybė pulkaunykę. Atgabensim šilkos karą, atidėkit prašom karą, neatsakė baravykas, miško grybų pulkaunykas, jau pulkus antai rikiuoju, pasiduokite geruoju, o paliepė vyrą giria, taip teisingai mano vyre. Mes kariaujam už teisybę, marš į mūšį mano grybė, eik priimk karių paradą, grybai šaukė savo vadą. Ir išėjo baravykas, miško grybų pulkaunykas, ant šaknies pasilypėjo ir karius skaičiuot pradėjo, o kad skaičiaus nepamirštų, tai skaičiavo juos ant pirštų. Vienas šleivas, du kreivi, keturi pusiau gyvi, penktas mažas ir kuprotas, o šeštam įlūžęs kotas, septyni visai seni, kokia armija šauni, besakstydamas sermėga, iš namų kelmutis bėga. Bet prie jo žmona prikibo, neišleisiu, sako grybo, medėlė kaip jaunikį, atlydėjo raudonikį, kai visi išsirikiavo, pailių išsiskaičiavo, jame gaust kovos trimitai, tirarira, titai rytai, vėjas vėliavas tik taršos, skrenda aidas grybų maršo, o ant kupsto grybų žvalgas, į visas pusės tik žvalgos. Jis ūmai, kad šoko bėgti, o pribėgęs įmė rėkti, grybai slėpkitės greičiau, aš grybautojus mačiau, kas duobelę prasikapstė, kas po lapais išsislapstė, kas po krūmais susiraitė, lepšį priglaudė eglaitė. O paliepė, kad įtūžo ir perpus iš baimės lūžo į aikštelę tuo laiku, atlėkė būrys vaikų, jie paliepė apžiūrėjo ir į šalį pametėjo ir pasakė mokiniai, sukirmijusi seniai, palingavo galvas pušį, štai kai baigės grybų mūšis. Štai kai baigės grybų mūšis, štai kai baigės grybų mūšis.